filmuoja visus žmonės. Tarsi tai jie būtų kažkokie nusikaltėliai. Tarsi tai jūs būtumėt nusikaltėliai. Ar tie, kas čia kalba, būtų nusikaltėliai. Tarybiniai laikai, ko gero. Tarybinis požiūris, sovietinis požiūris į visuomenę, į žmonės, į teisingumą. Aš tai pasakysiu. Ko gero mūsų valstybėje šiuo metu vyrauja iškrypėliškas teisingumas. Iškrypėliai yra teisus, o normalūs žmonės, paprasti žmonės, tie, kurie nori apginti savo mažą mergaitę, tampa už ribos. Jie priverčiami arba nustumiami už tos ribos. Jie daromi kažkokiais marginalais, kažkokiais neaiškiais. O tie iškrypėliai atrodo, kad valdo. Tai ką daryti? Čia tarp jūsų, man atrodo, yra toksai ponas Juozas, kuris neseniai mes buvom laidoje pas Rūtą ir jis laidos pabaigoje paklausė, tai ką daryti? Baigėsi laida, nespėjau atsakyti. Mes visi turime pagaliau suprasti, ką daryti. Aš manau, kad vienintelis dalykas, kas gali išgelbėti mūsų valstybę, mūsų Lietuvą, mūsų tėvynę, mūsų vaikus, tai tik tai susiėmimas dabar už rankų. Drąsiaus kelyje, kur nors kitur, bet susiimti už rankų visiems, kurie yra neabejingi, visi, kurie galvoja ir apie savo vaikus, apie savo anūkus, kad žmogus atsidūręs tokioje situacijoje, į kokią pakliuvo Drąsius Kedys, iš karto turėtų mūsų paramą. Iš karto suprastų, kad jis ne vienas, jie ne keliese. Mūsų juk daug yra. Ar mūsų nedaugiau negu iškrypėlių? Ar normalių žmonių nedaugiau? Tikrai normalių žmonių yra daugiau negu iškrypėlių. Tai kodėl iškrypėliai laimi Lietuvoje? Todėl, kad mes nepasiėmėme už rankų. Normalūs, sveiki žmonės nepasiėmė už rankų, neapgina teisingumo. Teisingumas, atrodo, atsidūrė iškrypėlių rankose. Mes turime atsiimti teisingumą. Mes turime padaryti taip, kad teisingumas grįžtų į Lietuvą, kad mes žinotume, jeigu kažkas prievartauja vaiką, tai jis bus nuteistas. Ir jis bus nuteistas, o nekentės to vaiko aplinkiniai, globėjai ir visa jo šeima. Drąsius Kedys žuvo, bet aš manau, jo žūtis neturi būti beprasmė. Šito žmogaus, drąsaus žmogaus, kaip ten bebuvo, atrodo vis labiau visi pradeda galvoti, kad tai jis neįžudė. Bet kokiu atveju šitas žmogus gynė savo vaiką. Jo mergaitė buvo paniekinta ir valstybė tos mergaitės negynė. Mes visi atsakingi, mes politikai turime klauptis ant kelių prieš tą mergaitę, nes mes valdžia nesugebėjome apginti jos. Mes nesugebame tiek laiko, kiek jau tęsiasi visą šitą istoriją, padaryti taip, kad pagaliau teisingumas Lietuvoje triumfuotų. Mūsų visų yra kaltė. Todėl aš kreipiuosi jūs, mėly žmonės, visada susiimkite už rankų, kai situacija tokia, kaip buvo tarybiniais laikais, sovietiniais laikais. Ir mes tada nuvertėme šitą blogą imperiją. Mes nugalėjome, mes tapome laisvi. Bet kas galėjo pagalvoti, kad 20 kelių metų praėjus po revoliucijos laisvoje Lietuvoje kažkoks muktakelnis policininkas ateis ir mus filmuos tarsi nusikaltėlius. Mėly žmonės, šitą dieną ir visas dienas būkime solidarūs, galvokime ne vien apie save, galvokime apie mūsų vaikus, apie Lietuvos ateitį. Tik tai susivienė, tik tai paėmė, tik tai privertė valdžią daryti tą, ką nori žmonės, o ne tą, ką daro iškrypėliai. Tik tada mes žinosime, kad gyvename teisingoje šalyje. Bravo! Ačiū Jums, kad Jūs atėjote. Širdingai dėkoju ir kovokime toliau. Šita kova turi baigtis mūsų pergalė. Teisingi žmonės turi nugalėti. Mes nugalėsim. Mes turim nugalėti. Kitaip šita šalis neturi ateities. Arba mes nugalime, arba šita šalis žlunga. Ačiū Jums. Kalbės judėjimo
Drąsiaus kelias valdybos narė Irena Malinauskė. Gerbiami čia susirinkę Lietuvos žmonės, gerbiami Drąsiaus artimieji. Šiandien Drąsiaus būtų šventę savo gimtadienį, o mes jauni ir ne tokie jauni, pagyvenę ir nelabai, niekad nebūtume ėję į šią aikštę ir nestovėtume čia vieni šalia kitų, jei ne Drąsiaus tragedija ir kančia, jei ne jo auka siekiant tik vieno – teisingumo savo dukrytės nelaimėje. Dabar mes žinome, kiek kainuoja teisingumas nepriklausomoje Lietuvoje. Ne, Drąsius jau nieko niekada nebešvęs. Tačiau mes, jo sukviesti, atėjome čia pasakyti, kad jo pažadinti mes pabudome iš letargo miego ir dabar jau turime tik vieną pasirinkimą iš dviejų galimų. Arba mes, kaip tikri Lietuvos piliečiai, išsireikalausime, kad sąžiningai būtų valdoma mūsų šalis ir vykdomas joje teisingumas, arba visi draugiškai susikraukime lagaminus ir išsivaikščiokime po pasaulį. O mūsų Lietuvos žemė apgyvendins ateiviai iš rytų. Todėl šiandien mes priimame itin svarbų sprendimą. Ar liksime gyventi Lietuvoje? Atsakykite. Taip! Ar iškeliausime, kur akis mato? Ne. Jei mes neturime, o ir nenorime niekur išeiti iš Lietuvos, tai turime tvarkytis čia patys. Suverenitetas priklauso tautai, skelbia Lietuvos konstitucija. Taip! O ne partijoms Seime. Kai kas bando mesti kaltinimus Drąsiaus keliui ir kitiems judėjimams, kad mes veržiamės į valdžią. Į valdžią mes nesiveržėme. O net jeigu taip ir būtų, tai kas tame neteisėto prieš konstituciją ir įstatymus? Nuo kada tik esamos partijos privatizavo teisę būti valdžioje amžinai? Kokiu būdu susikūrė monopolija monolitas pavadinimu Seimas? Šiandien mes atėjome pasakyti, kad Drąsiaus dukrelė tapo Lietuvos simboliu ir mums nuoširdžiai ne vis vien, koks likimas jos laukia. O Lietuvos pareigūnai tik imituoja rūpinimąsi mažąją nukentėjusiąją, kas savaitę tikrindami globėjos Neringos Venckienės namus. Praėjusią savaitę vieni, o šią jau ir vėl, tik kiti. O tie kiti, tai Dabašinskienė, kuri 2009 spalio 5 pagal neteisėtą prokurorų skambutį neteisėtai pagrobė mažąją mergaitę iš darželio ir neteisėtai patalpino vaiko raidos centre. Tai buvo padaryta grubiai pažeidžiant Vaikų teisių konvenciją ir žmogaus teisės. Ir kas jau yra konstatuota valstybės audito išvadose. O kas įvyko po to Lietuvoje, kai paaiškėjo tokio lygio pareigūnų savivalė ir neteisėti veiksmai? Ogi visiškai nieko. Dabašinskienė dirba kabutėse ir toliau, atseit saugo vaikų teisės. Ar gali ši pareigūnė ir toliau dirbti, kai savo veiksmais akivaizdžiai įrodė, kad didžiausia grėsmė Drąsiaus mergaitei, o ir mūsų vaikams kelia jį pati? Tai aš tik noriu paklausti, ar visų globėjų šeimų gyvenimo sąlygas pareigūnai tikrina kas savaitę, ar tik gerbiamos Venckienės? Dėl neteisėtų pareigūnų veiksmų, pažeidžiančių žmogaus teisės, gerbiama Neringa jau kreipėsi į Ženevoje įsikūrusias žmogaus teisų gynimo organizacijas. Aš kaltinu visus išmokusius lietuvį nuolankumo. Justinas Marcinkevičius. Mes turime neužmiršti, netylėti ir reikalauti, kad įvairaus plauko biurokratai pradėtų sąžiningai dirbti jiems patikėtą darbą ir tarnauti Lietuvos žmonėms, nes mes jiems mokame algas iš savo uždirbtų pinigų. Jų darbdaviai esame mes, žmonės, pajauskim tai. Ir visiškai pabaigai. Melas dėvi daug ir įvairių drabužių, keičia veidus lyg kaukės, o tiesa yra viena ir visiškai nuoga. Ir vien dėl to ji tokia tikra ir stipri.
Abraomas Lincolnas, buvęs JAV prezidentas, kažkada yra pasakęs, kad šiandien kaip niekad yra aktualu Lietuvoje. Galima ilgą laiką apgaudinėti vieną žmogų. Galima trumpą laiką apgaudinėti visus žmonės. Tačiau neįmanoma visų žmonių apgaudinėti visą laiką. Ačiū.